Labas gerbiamieji, su jumis sveikinuosi aš Antanas ir šiandieną darome dar vieną epizodą apie finansus. Šiandien yra trečiasis mėnuo, kaip mes bandome kiekvieną mėnesį pabandyti investuoti. Mūsų pradinis biudžetas buvo 500 eurų. Kartu su Aleksandro pagalba bandom mokytis ir kaip tai yra daryti teisingai. Šitas investavimas nėra kažkoks tai ten gemblinimas, kur būna perki parduodi iš karto, bet ilgalaikiai perspektyvai. Ir dar kartą disclaimeris, kaip ir kiekvienam video noriu pasakyti, kad aš nieko nerekomenduoju ir nieko neskatinu, mes tiesiog pabandom patys paeksperimentuoti ir būtent su 500 eurų ir pasižiūrėti, kas iš to gausis. O kiekvienas iš jūsų elkite su pinigais atsakingai ir taip, kaip jūs norit. O šiandien mes vėlgi einame į ofisą pas Aleksandrą ir pasižiūrėsime, ką mes šiandien galim pamatyti iš mūsų portfelio, nes mes jau esam praeitoj serijoj suinvestavę šiek tiek. Pasižiūrėsim, ar yra pliusas, ar minusas ir pažiūrėsim, ką šiandien galim dar suinvestuoti. Einame tiesiai į ofisą. Labas. Sveikas. Pagaliau vėl malonu matyti po mėnesio ir šiandien yra trečiasis mėnesis, taip. Kaip mes darom šitą projektėlį ir tu bandai mane kažkiek išmokyti apie visą šitą investavimą. Tai dabar esu atidaręs mūsų tą profilį, portfelį ir matom kažkokius tai skaičiukus. Man iš tikro iš karto vat, pasijungiam, tai labai gražu čia viskas nežaliuoja. Taip, žaliuoja. Jo. Būtų raudona, nebūtum toks laimingas. Gal ir nebūtų taip gražu, žinai. Tai va, tai jeigu mes ateinam į čia, tai ką mes matom? Matom tavo profilį. Jo, taip. Tai šitoje vietoje. Kas gaunasi, tai kairiai pusėj matai savo portfelio pelningumo analizę. Ir šiai dienai matom, kad tu nuo praeito užpirkimo, tai mes investavom 318 eurų, tu esi apie 10 eurų pliuse, kas yra per mėnesį 3,21%. Dabar mano klausimas, kaip manai, ar tai yra daug ar mažai? Tai yra mažai. Tai yra mažai. Tai labai mažai. Taip, tai dabar įsivaizduokime, kad per mėnesį 3%, tai padauginkime iš 12 mėnesių. Tai yra 36% metinių palūkanų. Taip. Tai reiškia, kad nuo 100 tūkstančių investuotos sumos per metus mes vidutiniškai turėtume išdirbti 36 tūkstančius. Nieko nedarant. Kaip manai, čia daug ar mažai? Kai taip va pasakai, tai atrodo jau daug. Bet iš kur aš dabar tau 100 tūkstančių išrausiu? Jo, tai idėja ir yra šito viso investavimo ir eksperimento tiesiog parodyti tai, kad net mažomis sumomis įdarbinant pinigus ir per tam tikrą laiką tu gali susikrauti pakankamai ženklų kapitalą, jeigu tą darysi nuosekliai ir nuolat tiesiog reikia. Ir nuolat papildysi, painvestuosi, ane? Jo, nes kaip ir pačiam video pradžioje aš sakiau, kad čia nėra tas greitas, kur perku parduodu, kad užkyla iškart parduodi ir tu iškart matai profitą. Taip. Čia aš kaip suprantu, ką mes mokomės ir būtent apie tą investavimą, tai ilgalaikiai perspektyvai, ten nežinau, 10 metų palikti, ne visą šitą. Nes kiek mačiau ir tavo tų videokų ir TikTokų, tai kad tu kalbi apie investavimą, kad tu būtent senatvėj, pensijos metu, tu būtum finansiškai laisvas. Taip. Ar tai yra tiesa būtent visa tai? Taip, tai tai, ką mes darom, ir yra tas ilgalaikis, normalus investavimas, kur, nu, nebūtinai pensijos, priklausomai bet, nuo sumų. Bet 10 metų. Bet, jo, 10, 15, 20 metų, tai yra tas normalus investavimo laikotarpis, kai jau, žinai, tavo pinigai pradeda tau uždirbti daugiau kartais, netgi negu tu pats gali įsidėti į sąskaitą. Taip. Tai va, tai šitoje vietoje pinigai pradeda dirbti sunkiau negu tu. Tai dabar įsivaizduokime, ne? 3% per mėnesį, tai yra iš tikrųjų daug kaip per mėnesį. Jeigu mes imame tą normalų investavimą, tai mes turėtume uždirbti apie 10-12% per metus. Reiškia, mes trigubai viršijam dabar su šitu džiaugsmu. Tai, žinai, kai labai gražiai žaliuoja, tai ant kaktos reikia išsitatuiruoti, žinai, kad visada taip nebus, bet kai rinka irgi raudonuoja labai stipriai, tai irgi tą pačią frazę reikia prisiminti, visada taip nebus, nes, na, ką daro tai man mes? Čia realiai pasisekė, kad va taip va pamėnėse. Jo, šį mėnesį tau, nu, tikrai gerai čia paėjo, ne? Kitas momentas, mes galime užeiti, čia dar ne visas tavo pelnas turėtų būti, tu turėjai gauti dividendų, nes dalis pinigų pas tave sudėta į nekilnojamo turto fondą, tai mes galime jį pasižiūrėti, grynųjų pinigų judėjimas, ir štai čia. Dividendai, taip. Dividendai. Nu va, matai, 53 centus dar gavai dividendų, oho. Tai šitoje vietoje, vėlgi, jeigu mes būtume investavę 100 kart didesnį pinigų sumą, nu tai atitinkamai būtų 100 kart didesnis tas. O dividendai, tai kas čia dabar yra, kas tie 53 centai, nu aišku, taip. Skamba jokingai. Nu, skamba šiai jokingai, aš irgi pradėjau nuo tų centų, dabar taip. Pas mane pajamos virš 20 tūkstančių per metus ateina dividendais po mokesčių jau. Tai vėlgi, idėja yra paprasta, dividendas yra dalis
pelno, kurį uždirba kompanija, į kurią mes investavom. Mm-hmm. Dabar, ką mes matom, tai kad bendrai, vat, jeigu tu norėtum pasižiūrėti, tai šita kompanija pas tave paaugo per eurą, per dolerį 90 šitoje vietoje ir dar PM 3 centus išmokėjo. Tai bendrai nuo 120 eurų tu uždirbai apie 3 per mėnesį. Čia nuo apytiksliai 200 pinigų, mes investavom tiksliau 180 kažkiek. Tai. Tai uždirba apie 8. Bendrai, jeigu žiūrėti tavo pelnas, šitoje vietoje yra 8 plus 6. Nu, tai tiek ir uždirbai. Per mėnesį. Per mėnesį. Nuo tokios 300 sumos. 300 eurų investuotas pinigų sumos. Tai bendrai, ar tu patenkintas va, per mėnesį tokiu nuo minimalių sumų rezultatų? Šiaip, jeigu atvirai dabar nepasakius, aišku, jokingai dabar atrodo. Taip. Bet aš įsivaizduoju, kad nu, reikia žiūrėti į ilgalaikę perspektyvą, taip. Jeigu viską padaugini ir jeigu aš dar įdėčiau ar dar kažką, ne. Tai aišku, daugiau ir atneštų. Bet bent jau jie yra ne šiaip kažkur tiesiog stovė, taip. O jie vis tiek, nu bent kažkiek. Nes žinai, būna, nu, aš irgi dabar bankė, sakykim, laikau kažkokią sumą, nu ir jie tiesiog stovė, nieko nedaro. Ir čia bent jau kažką jie veikia. Tada kitas klausimas man iš karto ateina į galvą. Jeigu, sakykime, čia aš taip pat mačiau ir komentaruose, sako, vat, tu ten įdedi, tada jeigu nori išsiimti, reikia būtinai vėl susimokėti ir jokio čia pliuso nebėra. Tai kaip dabar vat, būtent su tuo išėmimu pinigų yra, kiek reikia sumokėti ir kiek verta čia vat, laikyti tuos pinigus? Kokį tą laiką. Tai čia yra keli niuansai, kuriuos labai dažnai iš savo video kartoju žmonėm, kur yra dažniausiai daromos klaidos, kurių reikia vengti ir tai sutaupys krūvą pinigų. Tai pirmas momentas, žmonės pildosi sąskaitą kortelę. Tai kai pildomės kortelę, mes realiai sumokam 2% nuo sumos visos. Tai jeigu mes pildomės 10 tūkstančių, tai mes 2% sukapam, tai yra 200 eurų už taip. Pavedimą. Tai yra visiškas, nu, nonsensas to daryti nereikia, nu, tai yra nelogiška. Tai darom tarptautinių SEPA pavedimų, jis yra nemokamas. Tai taip, papildyti sąskaitą, jo, nemokamai. Tai mes irgi taip darėm. Kitas momentas, 7 eurus kainuoja išėmimas ir tu gali išsiimti 10 eurų, gali išsiimti milijoną, vis tiek kainuos 7 eurus. Kiek aš vat saugu čia dėt, nes žinai, tu tarkim, kaip pavyzdys, turi savo bankę, tu matai, tu gali kada nori ir leisti juos. Čia atrodo, man asmeniškai, net baisu atrodo 5000 dėt, o kaip aš juos pasimsiu, kurie yra? Taip. Tai kaip va šitą, nu, ir man va, paaiškink, žinai, kad nebijočiau, sakykim. Tai kad yra, va, jo, yra keli aspektai. Tai tavo pinigams galioja draudimas iki 20 tūkstančių eurų. Dabar kita dalis, kai tu jau tuos 20 tūkstančių iškeiti į turtą. Tai reiškia, arba nupirki akcijų, arba nupirki fondų. Tai tada yra ta vadinama segreguota sąskaita. Čia sudėtingas terminas, bet ūkiškai paaiškinti, tai sakykime, tu nepervedi tiesiai kompanijai tuos pinigus, tiksliau tu pervedi jiem, bet jie tau iškeičia į turtą. Ir tada tas turtas jau yra registruotas biržoje tavo vardu, ne kompanijos vardu. Tai reiškia, kad turtas yra atskirtas nuo brokerio turto. Ir jeigu brokeris bankrutuoja, tai tavo turtas priklauso tau, tu susikuri bet kuriam kitam brokeryje lygiai tokią pat paskyrą ir tą turtą perkeli tenai. Viskas. Ai, netgi šitaip. Taip. Ir pavyzdžiui, Freedomas, kuo man patinka, nu, tai tas intuityvus interfejsas, žinai, kur tu viską matai lietuvių kalba, tu vat pats užėjai, ne, iš karto matai, čia viskas žaliuoja, viskas faina. Tai yra tiesiog naujam žmogui paprasta intuityvų naudotis ir viena greitesnių registracijų. O vat, pavyzdžiui, aš padarėm dabar 2 epizodus, ane, taip. Ir paskaičiau komentarus, ir yra komentarų, ten vat, va čia yra skemas. Ką būtent galėtum atsakyti tiem žmonėm ir tarkim jei ir man tuo pačiu, kad, nežinau, mane patį vat, nuramink, žinai, kad viskas, tai, žiūrėk. Kaip čia kas yra. Jeigu mes kalbam apie skemą, ar taip. Tau, žinai, skambino kažkas ir siūlė investuoti? Ne. Ne. Ar tau žadėjo kažkokią kosminę gražą? Ten, ne. Žinai, ten padvigubinsim pinigus. Ne, nu tu man pasakėjai apie procentus ir juos matom. Taip. Jo, ir juos matom. Antras dalykas, ką gali bet kuri žmogus padaryti, tai įsivesti, sakykime, platformą tą pačią, Freedom 24 kaip pavyzdys, ir visada prirašyti Lietuvos bankas. Viskas. Mes ateinam, ir va, yra Lietuvos bankas,
kuris išdavęs krūvą licenzijų kompanijai vykdyti veiklą. Ne? Mhm. Jeigu Lietuvos banke nėra kompanijos, nu, vat, pagal tokį pagal tokią Google paiešką, jeigu to nėra, na tai, žinai, nėra ko ir pinigų ten kišti. Taip. Nu, iš principo. Taip. Dar vienas klausimas. Tarkim, su išėmimu pinigų. Taip. Kokia dalis eina mokesčiam, ar mokesčius turi mokėti, ar čia yra, žinai, tu uždirbai viskas tavo, ar jie nuskaičiuoja mokesčius, būtent apie mokesčių dalį dabar. Taip, tai dabar mokesčių dalis yra dviejų rūšių. Mes turim sumokėti pelno mokestį nuo uždirbto pelno, kurį mes realizavome. Taip. Ir ką tai reiškia, kad jeigu tu, tarkim, parduosi dabar šiandien vat, su tuo 10 eurų pliusų, tai teoriškai tu turėtum 15% nuo 10 eurų sumokėti valstybei. Bet yra lengvata, kuri į pirmus 500 eurų per metus neapmokestina šito mokesčio. Ai, viskas aišku. Tai reiškia ne nuo visos sumos, o nuo pajamų. Taip. Supratau. Ir yra 15% mokesčio. Taip, 15%. Ir žinai, kas yra gerai, tarkime, su dividendais. Dividendai apmokestinami iš karto, tai va tie 5-3 centai iš karto bus apmokestinti 15%, pati platforma juos pasiema, kadangi jie yra mokami Amerikai. Ir Lietuvoje tau nieko papildomai mokėti nereikės, nes tu jau sumokėjai Amerikai. Ir tau reikės vat, iš tos pačios ataskaitos tiesiog parodyti, kad jau buvo sumokėta Amerikai tokia supratau. Suma. Viskas. Yra kilimas kažkoks, tai taip. Aš galvoju, mes galim tos 200 eurų likutį visą suinvestuoti. Drąsiai. Tai tada, ką mums reikės padaryti, tai vėlgi persivesti iš taupomosios sąskaitos tavo tą prekybinę sąskaitą. Valio. Šiaip įdomu pažiūrėti tavo profilį. Taip, galim, drąsiai. Rimtai, galima parodyti? Gali parodyti, jis viešas pas mane yra apskritai. Pasižiūrim, kaip atrodo Aleksandro profilis. Man net baisu pažiūrėti, kaip pas mane yra. Čia džiaugiuos 10 eurų. O, tu velnis! Jo, čia biški daugiau. O galima pasižiūrėti, pavyzdžiui, kiek tau rodo plius ten? Jo, gali mano kompą paimti, aš tau galiu parodyti, kaip ten yra. Pas mane šiuo metu yra 10 plus eurų. 500 euriukų pa žmogų, gerbiamą jį, yra 100 tūkstančių. Ne, bendrai, per visą laiką, pas mane nėra didelis, irgi yra 3%, bet kodėl taip yra, dėl to, kad šita 100 tūkstančių buvo suinvestuotas per 27 mėnesius. Ką tai reiškia, kad mažiau negu per 3 metus buvo pasiektas, ne? Tai ir kur yra mano fokusas... Man tiesiog labai gražu žiūrėt. Ir kur yra mano fokusas, tai buvo dividendai. Tai jeigu mes ateisime į grynųjų pinigų judėjimą ir šitoje vietoje išsifiltruosim dividendus, tai per visą laikotarpį, sakykime, grupuosim čia, nu, tai tu matysi, sakykime, per paskutinius 500 vat, pozicijų, tai gali matyti mano dividendus. Čia per mėnesį? Čia per dieną. Vat, čia yra... Grubiai čia per rugsėjo 11 vat, sukrito 7 PM, o rugsėjo 10 667. O tai kaip čia per dieną uždirbot vat, štuką 4? Taip, tai gaunu, taip gaunasi. Tai va, tai kai tu turi pakankamai didelės tas pozicijas, aš sakau, čia yra skaičiukų žaidimas. Ne, kai tu turi pakankamai daug to kapitalo, tai realiai tau vat ir išmok. Noriu suinvestuoti visą tą likutį, kas dar čia pas mane yra likę. Jo, tai dabar... Galim tą pačią proporciją iš principo ir judėti. Tai mes praeitą kartą suinvestavom apie porą, apie 180 suinvestavom į Nasdaqą ir apie 100 pinigų suinvestavom į nekilnojamo turto fondą. Ir pas mus jau nuo praeito karto jinai yra išsisaugojus. Mum leidžia nupirkti tą vieną vienetą 62,52. Ką mes darom? Gali pats spūstel, žinai, kad papirėsiu, kad čia rekomendacija. Viskas. Ai, dar čia nėra rinka atsidariusi, ne? Nėra rinka atsidariusi, 16.30 atsidarys, nu tai realiai už 10-15 minučių tau jau ją nupirks. Ir dabar man reikia dar paaugti. Ir dabar tau reikia ateiti teisingai prie fondų, tik tai tie, kad mes į Europą dabar keliaujame. Ai, čia jau buvo. Jo. Tai va, fondai ir va, pas tave yra tas šitas daiktas. Ką mes galim padaryti, tai dabar, kadangi visą likusią sumą mes investuosim, tai galim paspausti max tiesiog. Štai šitą vietą. Aštuonis vienetus. Pateikim pirkimo užsakymą. Valio, sveikinu. Ir yra nupirkta? Taip, pateikta. Valio, ačiū labai, buvo malonu.
Turime dar akcijų. Paprasta, greita, neskausminga. Nu, žodžiu, daug informacijos, daug atrodo, dabar ką čia noriu, atrodo irgi daryti. Aišku, dar pamačiau Aleksandro portfelį. Bet kaip ir esu ne kartą minėjęs mūsų epizoduose, aprašyme yra linkas, kur jūs galite irgi pasižiūrėti, jau jūs patys spręskit, ką jūs norite daryti ir taip toliau. Čia tiesiog toks, kaip ir sakėm, edukacinis videkas. Turinys, taip. Taip, tai ačiū Aleksandrai. Ačiū tau, kad pasitiki. Jo, nes iš tikrųjų yra įdomu ir kai dar daugiau informacijos, vat, sužinai, tai faina šitas. Ačiū tau, ačiū labai, kad žiūrėjot ir susimatysim kitame epizoduose. Taip, ačiū labai, iki.